Sveiki visi ir visas, sveikinu šiandieną jūs prisijungusias ir prisijungusius prie diskusijos lyčių lygybė Alytuje, ar turime kuo pasidžiaugti. Tai šiandieną dėmesį skiriame trečiajai Bridge projekte dalyvavusiai pilotiniai savivaldybei Alytuje, Alytaus miesto savivaldybei, ir kalbėsime šiandieną būtent apie lyčių lygybės, smurto prevencijos klausimus šiame mieste ir jo apylinkėse. Su manimi šiandieną yra trys pašnekovės, kurias norėčiau pristatyti. Tai Rimtautė Marčiūronienė, socialinė pedagogė Alytaus Putinų gimnazijoje. Sveiki, Rimtautė. Labą dieną. Taip pat Margarita Jankauskaitė, lyčių lygybės ekspertė iš Lygių galimybių plėtros centro. Labas, Margarita. Labą dieną. Ir diskriminacijos, prevencijos ir komunikacijos grupės vadovė Lygių galimybių kontrolieriaus tarnyboje, Mintautė Jurkutė. Labas, Mintautė. Sveiki. Prieš pradedama mūsų pokalbį noriu priminti ir paskatinti žiūrovus, kad galite užduoti klausimus šiandienos pašnekovėms. Tai galite padaryti komentarų skiltyje po transliaciją Facebook'e. Arba jeigu esate tiesiogiai prisijungę per Zoom platformą, tai pokalbių lange. Ir aš tuos klausimus mielai ištransliuosiu mūsų pokalbio dalyviams. O pradėti norėčiau nuo trumpos apžvalgos paties projekto, kadangi šią diskusiją organizuojame projekto Bridge, vietos bendruomenių stiprinimas efektyviai kovai su smurto lyties pagrindu artimoje aplinkoje. Šio projekto rėmose, tai Margarita, noriu kreiptis į tave ir paprašyti tavęs trumpai papasakoti, kokias veiklas apėmė šis projektas. Ačiū, Agne. Na tai, tai projektas, kaip jau buvo pasakyta, jis yra vykdomas trijose bandomosiose savivaldybėse Lietuvoje, tai be Alytaus miesto savivaldybės yra Jonavos rajono ir Ukmergės rajono savivaldybės. Ir taip pat, jeigu mes žiūrėtumėm į pačias veiklas, tai jis irgi yra tokio na, kompleksinio pobūdžio, nes šiaip tikslas projekto yra ieškoti veiksmingų būdų, kaip kovoti su smurtu artimoje aplinkoje ir smurtu lyties pagrindu. Ir jo struktūrą sudaro, jeigu taip galima būtų pasakyti, tokios struktūra remiasi į tris tokias pagrindinės kolonas. Tai pirmoji kolona yra susijusi su tuo, kad viena iš projektų veiklų tai buvo sukurti tarp institucinio bendradarbiavimo tokį kaip ir algoritmą, tam, kad reagavimas į smurtą artimoje aplinkoje, pagalbos suteikimas, o taip pat ir prevencija, jinai vyktų koordinuotai, kompleksiškai ir labiau veiksmingai. Tai šitos veiklos, pats algoritmo sukūrimas, jie jau yra sukurti visose trijose savivaldybėse. Dviejose iš jų ir taip pat į tas dvi patenka Alytus jau aukščiausių politinių lygių, jeigu taip galim pasakyti, savivaldybėje jis yra patvirtintas, priimtas sprendimas, kad jis bus įgyvendintas. Dabar jau belikę priimti tam tikrus administracinius sprendimus, nes ten yra pasiūlytos tokios ir darbo grupės kurti, kad jeigu, pavyzdžiui, iškiltų kažkokie tai sudėtingesni atvejai, kad galima būtų žiūrėti, kas sistemiškai nesuveikia, ir taip pat prevencijos darbo grupė, kuri galėtų padėti tą darbą atlikti taip sistematiškiau, nuosekliau, ir jeigu kažko trūksta, tai vėlgi imtis kažkokių iniciatyvų. Tai, nu, tai dabar praktiškai jau yra belikę tam tikri akcentai, na ir pradėti tą algoritmą įgyvendinti. Tai čia vienas tas atraminis stulpas, jeigu taip galim pasakyti, projekte. Kita svarbi kryptis projekte yra, nu, aš taip sakyčiau, labiau susijusi su prevencija, ir tai yra darbas su mokyklomis, kuomet yra įvairios veiklos su moksleiviais ir su mokytojais, tai yra ir darbas didinant jautrumą nuo to paties smurto atpažinimą arba lyčių stereotipų atpažinimą. Va, tai čia irgi veiklos yra pasistumėję, ir kadangi turi mokyklos atstovį, tai galbūt dar kažką tai konkrečiau pasakys, kaip ten sekėsi su tomis veiklomis. Na ir galiausiai trečia tokia kryptis, tai yra įvairios veiklos susijusios su viešinimu ir bendrai visuomenės jautrinimu šitą temą, nes na, mes matome, kad visi tie trys aspektai yra susiję, kad
jeigu visuomenėje nepasikeičia nuostatos lyčių nelygybės klausimais ar smurto artimoje aplinkoje klausimais, nu, tarkim, aukų kaltinimo, nu, prasme, tai, nu, matyt, yra sunku tikėtis, kad, pavyzdžiui, mokykla kažkokiu tai labai gerų rezultatų pasieks, nes tie vaikai, jie nėra tik mokykloje, jie taip pat ir visuomenės nariai ir yra labai svarbu, kad iš visų kanalų eitų ta teisingoji žinia, ne vien tik tai iš mokyklų. Antra vertus, tie žmonės, kurie gyvena algoritmą, jie irgi yra visuomenės nariai. Tai, nu, tai mes matome, kad tai yra labai tarpusavį susiję dalykai ir projektas jisai taip ir buvo planuotas, kad savivaldybėse būtų kompleksiškai dirbama šitomis temomis ir projekto pabaigoje žiūrėsim, kokiu bus rezultatų. Mes labai tikimės, kad rezultatai bus pozityvus ir šitos trys savivaldybės galės būti tokiais kaip ir pavyzdžiais, kurių patirtis vėliau galima bus siūlyti, integruoti nacionaliniu lygiu, tai reiškia likusiuose 57 Lietuvos savivaldybėse. Tai trumpai tiek, o manau, kad pokalbio metu galbūt kažkokios detalės dar išryškės ir smulkesnės apie projektą. Ačiū, Margarita. Kadangi mūsų šiandienos diskusijos pavadinimas yra lyčių lygybė Lietuvoje, ar yra ko pasidžiaugti, toksai šiek tiek ir provokatyvus galbūt klausimas, bet tikriausiai geresnių specialistų negu žmonės gyvenantis toje savivaldybėje, ten dirbantis ir veikiantis, tokiam klausimui mes ir negalėtume atrasti, dėl to džiaugiuosi labai, kad šiandieną su mumis yra Rimtautė. Ir Rimtautė, noriu tada jūsų paklausti, kaip alitiškė čia dirbanti pedagogė, kaip jūs vertintumėte savo savivaldybės paskutiniųjų metų progresą iš tos lyčių lygybės perspektyvos, kokių tendencijų matot, galbūt mokiniuose, su kuriais dirbate mokykloje, galbūt kolektyve? Tai iš tikrųjų labai didelė atsakomybė man kalbėti už visą savivaldybę, nes tema tokia aktuali ir vat, ypač šiuo laikotarpiu, jinai plačiai diskutuojama ir žiniasklaidai, ir visuomeniai, tai aš pati labai esu įsitraukusi visas diskusijas ir stebiu save ir analizuoju ir reflektuoju ir galbūt, nu, man pačiai net kartais sunku suprasti, kaip mano nuostatos jau keičiasi per šį laikotarpį. Tai tikrai nedrįščiau teikti už visą Alytaus miesto savivaldybę, bet gal daugiau apsiribosiu savo įžvalgom ir mūsų mokyklos Putinų gimnazijos įžvalgom. Tai aš sau turiu tokį pastebėjimą, kad didžiausia problema tai yra mūsų nuostatos iš tikrųjų. Ir to Bridge projekto rėmuose labai naudinga buvo pamatyti, ištirti šitas nuostatas mūsų mokyklos mokinių, mokytojų ir pamatėm atsivertę, kad iš tikrųjų jos yra, nu, jos ir formuoja mūsų tą elgesį netinkamą. Tai pavyzdžiui, normalu, jei berniukai tarpusavyje mušasi, ar ne, dauguma mokinių pritaria. Arba 50% mokinių sutinka, kad vyras turi būti raumeningas. Arba vėl kas nustebino, kad 17% mokinių nesutinka, kad vyrai gali verkti. Tai, ir kas, nu, apie nuostatas kalbant, labiausia dar nustebino tai, kad ir mokytojų nuostatos yra tokios. Tai mano supratimu, kad kol nesikeis nuostatos, tol nesikeis elgesys. O nuostatas gali keisti žinios tik tai. Tai aš pati pajutau per 2 metus šitus, kai dalyvavau projekte, kai įsitraukė mūsų mokytojų komanda, 16 mokytojų komanda į mokymus. Tai kaip kito mūsų pačių asmeninės nuostatos, kiek mes daug sužinojom ir kiek mums nuėmė tokio nerimo ir rūpesčio, kiek mes daug klausimų uždavėm, kurie mums kilo. Tai manau, kad ne problema yra tie klausimai, kurie kyla mokykloje, arba tie mokiniai, kurie mums kelia nepatogius klausimus, bet problema yra, kaip mes į juos reaguojam, kokios mūsų pačių nuostatos ir mes, aš jaučiu begalinę atsakomybę kaip specialistas mokyklos ir manau, kad kiekvienas mokytojas jaučia atsakomybę, nu, už savo elgesį, kaip mes elgiamės patys, kaip reaguojam. Nes mokiniai mokosi iš mūsų, ar ne, elgesio galima išmokti. Taip kaip ir smurtinio elgesio vaikai išmoksta šeimose. Tai jeigu
kažkada tai, ar dar ir dabar gal ir mokytojai, ir kartais ir tėvai sako, kodėl jūs kišatės į šeimą, mokyklos yra mokyklos darbas, dirbkit mokykloj, o kodėl jums rūpi, kas vyksta šeimoje, nesvarbu, kad tai ar smurtas, ar nesmurtas. Tai aš galiu pasakyti, kad ne vien įstatymus mūsų įpareigoja pastebėti tas smurto apraiškas ir pastebėti tą vaiką, kuris gyvena smurtinė aplinkoj. Vat pasidėjus čia prie savęs įstatymą, vaikų teisų apsaugos pagrindų įstatymas, Lietuvos švietimo įstatymas mūsų įpareigoja. Bet iš tikrųjų, tai man kaip žmogui rūpi, aš ne iš pareigos ketinu padėti tam vaikui arba pastebėti, arba imtis priemonių, kad sustabdyti tą smurtinį elgesį arba apsaugoti vaiką nukentėjusį nuo smurto. Bet todėl, kad man rūpi žmogus, todėl, kad kiekvienas žmogus yra vertybė ir tiesiog kiekvienas mokinys turi žinoti, kad tai, kas vyksta su juo, jeigu jį skaudina, tai yra, turi būti sustabdyta. Ir mes turime pastebėti šalia esantį suaugę žmonės. Ir mokykloje vaikas praleidžia labai daug laiko. Tai manau, kad tikrai mes kiekvienas esame atsakingas. Ačiū Rimtautė. Man atrodo, jūsų požiūris tai toks ir yra liudijimas tikriausiai to vat, pokyčio, ar kuo galim pasidžiaugti Alytaus valdybėje. Ir tada Rimtautė dar norėčiau vieną jums klausimą užduoti. Įvardinote, kad ir projekto metu buvo įvairių nepatogių klausimų ir šiaip įvairių klausimų, kurie kilo mokyklos bendruomeniai, kalbant apie šitas temas. Tai galbūt galėtumėte pasidalinti keletų iš tų klausimų. Kokiose sritise, kokiose temose trūko žinių, ko norėjosi paklausti? Iš tikrųjų, mes turėjom unikalią galimybę dalyvauti patyriminiuose užsiėmimuose, praktiniuose užsiėmimuose. Ir aš tikrai, man tai buvo dovana. Man buvo dovana bendrauti su Birute ir Vilma, kurios savo elgesiu demonstravo tą tokį pagarbų elgesį. Ir mes mokėmės iš jų. Tai labai buvo įdomu tyrinėti pačių savęs, pačių mūsų nuostatas, mokytojų nuostatas. Mes per įvairius interaktyvius užsiėmimus ištyrinėjome savo nuostatas ir aš supratau, kaip svarbu mokytojui reflektuoti ir dalyvauti supervizijose ir leistis vertinamam, nes tu kartais tikrai tam savo siauram pasaulėlį galvoji, kad tu esi teisus ir tu tik tai vienas teisus. Bet tai, kartais mes esam sukaustyti tikrai labai labai stiprių stereotipų ir net patys to nežinom. Tai kas gero įvyko, tai mes pradėjome atpažinti tuos stereotipus lyties pagrindu. Buvo labai įdomu iš tikrųjų. Be to mes gavom įrankį, kaip dirbti su mokiniais, mes gavom konkrečias metodikas ir įrankį užsiėmimų planą, kaip kalbėti su mokiniais. Nes iš tikrųjų, aš atsimenu pirmą pokalbį su Margarita, kai jinai manęs paklausė, tai ar jūs vykdot mokykloje smurto artimoje aplinkoje prevenciją. Ir aš ilgai tą klausimą nešiojusi galvoju ir sakau, nežinau nei vieno dokumento mokyklos veikloje, kad apie tai būtų užsiminta. Bet aš dabar jau galiu pasakyti, kad tai yra labai labai svarbu. Ir gal mes neįsivardinom tose dokumentuose, kad tai yra prevencija smurto artimoje aplinkoje, tačiau aš supratau, kaip svarbu, kiek gali daug mokykla ir kaip ir kokia mokyklos, tas indėlis mokyklos gali būti didelis. Tai ir kalbėti su vaikais apie tos stereotipus. Kad tie stereotipai iš tikrųjų taip apriboja, kad jie greuna talentus, riboja žmogų, užspaudžia emocijas. Jeigu berniukai galvoja, kad jie negali jausti, kad jie negali liūdėti ar verkti, tai įsivaizduokit, kokia tai destrukcinė jėga yra, nes tai yra taip žmogiška, ne? Visi mes esame pirmiausia tai žmonės, ir berniukai, ir mergaitės. Tai kokia susikaupusi gali būti vidinė įtampa ir kokia jinai gali turėti neigiamą poveikį žmogaus vidui. Jis galinė įtampa ir nerima ir depresija, ir tas išorinis spaudimas mūsų, ar ne, kad gerai uždirb, išlaikyk šeimą, ten siek karjeros, nerodyk jausmų, pats spręs savo problemas. Tai kuo, jeigu nepasiseka žmogui taip daryti, ne, jeigu jisai patikė tuo, tai kuo pasibaigė, tai mes matom pasekmes mokykloje. Iš tikrųjų,
mokykla neatsakinga už tai, kad negali padaryti visko, kad baigtųsi ten smurtas artimoje aplinkoje, bet mokykla gali kalbėti apie tai, gali edukuoti, gali mokyti reikšti jausmus, gali mokyti konstruktyviai valdyti pyktį, gali psichologinio atsparumo įgūdžius ugdyti, nežinau, kaip ribas, nes vėl aš tą matau grandinę, kad jeigu mergaitė auga šeimoje, kurie yra smurtinė atmosfera, ar ne, tai jinai pati paskui nemokės nustatyti savo emocinių ribų. Dažniausiai vaikai, kurie užauga smurtinėje aplinkoje, jie dažniausiai patys paskui pasirenka partnerius ir tas toksai užburtas ratas, jie patys mezga tos toksinius santykius. Tai, ir reikia kalbėtis, mes turim kalbėtis apie tai ir mokykloje. Ir vat, gal nukrypau šiek tiek nuo jūsų klausimo, Agne, bet ko mes išmokome, mes įgyjom drąsos mokytojai ir specialistai, kad mes įgyjom metodiką ir įrankį ir mes jaučiam, kad mokiniai jau mūsų klausia patys, iš mokinių eina klausimai, o kodėl yra taip, o ką jūs galvojate apie tai, o ką jūs galvojate apie mokinius, kurie mums atrodo, kad yra netradicinės orientacijos mokykloje. Ir jeigu mes tik tai būsime kaip stručiai mokytojai, ne, ir kišim savo galvas į smėlį ir sakysim, kad oi, čia gėda, jeigu dar pasakysim gėda, tai įsivaizduok kitas žmogus, kuris yra tos kitokios orientacijos, ne homoseksualus, tai jis išsupras, kad aš esu gėda, ar ne. Tai man čia tokios gilios įžvalgos, kad iš tikrųjų, kad nu, mūsų mokytojų pirmiausia ta laikysena ir mokytojų kalba ir nuostatos, nu, tikrai nu, yra čia ką veikti, bet labai labai svarbu, tai pasitikrinti. Ačiū jums labai rimtauta, kad pasidalinat. Tikiu, kad dar grįšim tikrai prie mokyklos patirčių ir mokyklos rolės visame šitame mechanizme, kaip tvarkytis tomis jau grinai smurtinėmis, tiek psichologiškai, tiek kitaip situacijomis. Ir Rimtauta taip pat jau šiek tiek paminėjo, kad darome moksleivių apklausas šito projekto rėmose, bet taip pat darome ir visuomenės nuomonės apklausas ir apklausime Alytaus gyventojus bendrai. Tai Mintauta, dabar noriu kryptis į tave ir paprašyti tas pasidalinti įžvalgomis iš tos visuomenės nuomonės apklausos Alytaus mieste. Dar prieš pasidalinant įžvalgomis, tai norėčiau šiek tiek sureaguoti Rimtautės kalbą, nes aš tiesiog sėdėjau ir man saldu buvo ant širdies klausyti ir galvojau, kaip yra nuostabu tą girdėti, nes kiekvieną kartą, kai mes su komanda rengiame kokią nors paraišką projektą, galvojame, kokios tai veiklos galėtų būti, visada labai jaudinamas, kaip pavyks jas įgyvendinti, ar žmonėms taip pat atrodo svarbu tie dalykai, kuriuos mes sugalvojame ir panašiai dabar matyti, kaip tai vyksta, tai tikrai labai džiugina. Na, o kiekvieną projektą organizuodami, na, pačioje pradžioje mes visada stengiamės atlikti, na, tokią kaip situacijos analizę ir vertinimą, į kokį lauką mes ateiname. Tai pavyzdžiui, tiek mokyklose su mokytojais ir moksleiviais buvo padaryta apklausa, užduodant daugybę klausimų, tiek ir su šiuo atveju Alytaus miesto savivaldybės gyventojais buvo užduota begalė klausimų apie įvairius lyčių stereotipus, apie tai, kaip jie geba atpažinti smurto požymius, įvairias smurto formas, apie aukų kaltinimą ir panašiai, na, tai, kas yra aktualu aplink šią temą, tai klausimynas buvo tikrai labai didelis, bet ką pastebėjome, kadangi apklausą įgyvendinom skirtingose regionuose, tai ir Ukmergėje, ir Jonavoje, bet taip pat buvome turėję ir anksčiau atliktos nacionalinės apklausos duomenis. Tai pastebėjome, kad kai kuriais atvejais na, yra labai panaši situacija, kaip ir visoje šalyje, bet kitais atvejais ir regionuose net ir na, išsiskyrė tokia specifika, aš nežinau, ar čia ir laikotarpio klausimas, ar čia regionų klausimas. Tai visų pirma, matėme, kad žmonės Alytuje neblogai atpažįsta smurto formas, kai kurias geriau, kai kurias prasčiau, šiek tiek gal sunkiau su ekonominiu smurtu buvo, bet šiaip iš principo, kad geba atpažinti, gal jeigu lygintumėm su nacionaline apklausa, tai tiesiog pamatėme, kad regionas yra šiek tiek stipresnės smurtą patiriančių asmenų kaltinimo tendencijos. Tai pavyzdžiui, tokie teiginiai, kaip kad pačios moteris išprovokuoja smurtą prieš save arba yra linkusios sutirštinti spalvas, tai vis dar matome, kad na, apie pusę gyventojų yra linkę pritarti tokiems teiginiams.
Konkrečiai, jau žiūrint ir dalinant pagal atskirius pjūvius, tai matytumėm, kad ne tiek regionai tarpusavėje skiriasi, kiek skiriasi vyrų ir moterų požiūris į kai kuriuos klausimus. Ir daugelio atvejų moteris yra, na, turbūt aš nežinau, ar galbūt daugiau susipažinusios su tema, ar nežinau, ar iš asmeninių patirčių, bet jos yra ir mažiau kaltinančios, ir labiau atpažįstančios smurtą lyginant su vyrais, taip pat mažiau linkusios lyčių stereotipais vadovauti, jeigu mes palygintumėm su vyrais, tai šitie skirtumai buvo, na, tokie ženklesni negu atskirų regionų specifika. Bet šiaip, na, matėme, kad Alytaus gyventojai, kuo ne per pus mažiau linkė pritarti, pavyzdžiui, tokiam teiginiui, kaip kad vyras turi uždirbti daugiau už savo žmoną ar partnerę, nei nacionalinės apklausos respondentai, ir taip pat ženkliai mažiau manančių, kad, na, toks berniukų elgesys, kai jis tampo mergaitė už kasų, kelias sijoną ir panašiai, yra kažkoks nekaltas dėmesio rodymas, taip pat lyginant su apklausa buvo tiesiog mažiau tokių manančių. Na ir apskritai regionuose mažiau manančių, kad vyrai iš prigimties yra agresyvūs, tą mes labai dažnai girdime, kalbant apie smurtą, ar tai būtų smurtas artimoje aplinkoje, ar apskritai smurtas lyties pagrindu. Ir taip pat čia mažiau žmonių šiek tiek mano, kad mylėti su vyru yra žmonos pareiga, nes kai mes padarėm apklausą nacionalinių lygmenių, tai šitas klausimas mums šiek tiek išgąsdino, kad 4 iš 10 mano, kad tai turėtų būti žmonos pareigų. Taip pat, o šiaip tai, nors matosi, kad kažkokie nauji vėjai, tendencijos apie lygiai vertiškesnius santykius tarp vyrų ir moterų jaučiamas ir regionuose, ir nacionalinėje apklausoje, bet vis dėlto, kai kurios stereotipinės nuostatos, tai vis dar yra gajos. Ir kai kuriais klausimais net ir nėra tokių aiškių sutarimų, pavyzdžiui, ar berniukai ir mergaitės turėtų, tiksliau, ar berniukai turėtų žaisti su lėlėmis ar ne, na, tokių įprastų, arba ar išvaizdai skirti daugiau dėmesio ar panašiai. Tai kai kurie stereotipai dar labai gajos yra. Ačiū, Mintautė. Margarita, noriu gal dar tas paklausti. Galbūt tu turi kažkokių interpretacijų arba pastebėjimo apie tos apklausos rezultatus, ypač apie tai, ką Mintautė minėjo, kad kai kuriais atžvilgiais regionuose atrodo, kad tų stereotipų yra mažiau. Tarsi tai, na, neeina su tokia intuityviu vertinimu regionų ir didžiųjų miestų. Na, aš manau, kad galima būtų daryti prielaidą, kad ypatingai, kai mes kalbam apie lyčių lygybę, kad teorinis pritarimas arba teorinis išmanimas, kaip iš tikrųjų yra, ir praktika gali gyvenimą labai skirtis, o savo ruoštų praktikai negali labai stipriai paveikti žmonių nuostatas. Tai va čia vat, aš būčiau linkusi interpretuoti tos atsakymus, kur regionuose buvo kur kas mažiau žmonių pritariančių nuostatai, kad vyras turi uždirbti daugiau už partnerę. Ir manyčiau, kad tai atsitinka dėl to, kad regionuose šiaip yra, na, ekonominis pajėgumas žmonių yra mažesnis negu didžiuosiuose miestuose. Čia yra greičiausiai kur kas mažiau, na, tokių darbovėčių įmonių, kur būtų, nu, atlyginimai labai aukšti ir kuriuose koncentruotųsi vyrai. Ir tai reiškia, kad, nu, iš esmės tarsi praktikoje susidaro tokia situacija, kad tų vyrų atlyginimas yra gerokai, nu, didesnis už moterų ir tada tarsi visuomenė de facto reaguodama į tokią situaciją, na, ir kaip pasakau, kad, nu, taip, vyras kaip ir turi uždirbti daugiau. Ir čia man primena šiek tiek tokį Švedijoje darytą tyrimą, čia jau gal prieš kokių porą dešimčių metų tas tyrimas buvo atliktas, kur buvo mėginta įsiaiškinti, kiek vyrai pritarė lyčių lygybės nuostatoms, nes šiaip liktai lyčių lygybė Švedijoje yra tokia kaip ir valstybinės politikos dalis. Mes visi esame pratę Švediją matyti kaip pavyzdį valstybės, kurioje integruojami lyčių lygybės klausimai, tai vat buvo įdomu, kaip vat tokie eiliniai vyrai traktuoja tuos dalykus. Ir tyrimai davė tokius labai įdomius rezultatus, nes reiškia, kada buvo klausima, na, iš principo, ar jūs pritarėt lyčių lygybės politikai, ką jūs apie tai galvojate, tai buvo pastebėta, kad yra tam tikras atotrūkis tarp skirtingų socialinių sluoksnių vyrų ir tie, kurie yra turintis geresnį išsilavinimą, turintis geresnį atlyginimą, žodžiu, tokio aukštesnio šiek tiek socialinio sluoksnio,
jie labiau pritarė lyčių lygybei negu mažesnės pajamos turintys vyrai. Bet kada tame pačiame tyrime buvo pasidomėta, o kaipgi praktiškai yra tame gyvenime, ar tie vyrai savo elgesiu palaiko lyčių lygybės nuostatas, taip išėjo, kad viskas atvirkščiai, kad tie, kurie uždirba daug, tai iš esmės jų šeima funkcionuoja, nu, taip sakyčiau, tokiu gana tradicinio, tokio patriarchališko modelio pagrindais, tada nu, vyro atlyginimas yra didesnis, tada moteriai atitinkamai tenka didesnė našta to neapmokamo darbo, rūpinimosi vaikais ir panašiai. Tuo tarpu tie, kurie mažesnės pajamas turi, ten de facto tas gyvenimas buvo kur kas labiau egalitariškas, nes tiesiog partneriams reikėjo dalintis ir vaikų priežiūrą, ir būtimi, ir dar kažkokiais iškylančiais klausimais. Tai va čia su tais tom nuostatom lyčių lygybės klausimais va, yra tokių kuriozų. Tai galbūt mes irgi kažką panašaus stebime ir Lietuvoje. Kad, nes jeigu mes nu, matome tos skirtumus lyginant su nacionalinė apklausa, kur buvo ir didmiesčio gyventojų apklausti, tai kažkaip tai aš taip manyčiau, kad gal čia irgi yra taip, kad nu, ten vilniečiai, kauniečiai, nežinau, Klaipėdos gyventojai teoriškai galbūt jie labiau pritarė šių lygybę, bet de facto ten matyt dar labai daug yra to tokio tradicionalumo ir ta prasme regiono gyventojai gali parodyti pavyzdį. Kad tu gali nepriimti to stereotipo, kad vat, vyras ten būtinai turi uždirbti daugiau už partnerę, ir ką ir gyvena, ir šeimos nesugriūna, ir viskas yra tvarkoj. Tai geroji praktika, sakyčiau. Aš gal norėčiau šiek tiek dar irgi papildyti, kad mane pačias atsimenu asmeniškai labai nustebino, kai skaičiau literatūrą apie smurtą artimoje aplinkoje konkrečiai, ir kad pasirodo, kad gana dažnai tarp smurtaujančių vyrų yra daug tokių, kurie viešumoje sakytų, kad na, lyčių lygybė yra labai geras dalykas, labai siektina vertybė ir tiems principams pritartų, bet praktikoje dažnai smurtauja ne tik ten psichologiškai, bet ir seksualiai ir fiziškai prieš savo partnerės. Tai aš gal sutikčiau irgi su Margarita, kad yra labai turbūt skirtinga, kaip praktikoje vyksta gyvenimas ir ką žmonės šiaip iš principo deklaruoja. Kartais jau mes, manau, pereinam irgi tokį lygmenį visuomenę, kur kai kuriais klausimais na, yra nesolidu pasisakyti viešai ir kaip ir, nes bendra norma jau yra pasikeitusi ir man atrodo, kad mes pagaliau einame į tą pusę, kad ir kalbėti apie smurtą artimo aplinkoje, jeigu anksčiau dar būdavo tokie, na, žinot, jo keliai, kaip mušo vadinasi mylė, tai dabar jau nu, visi supranta, kad čia nejokinga ir niekas nebenori viešai to pasakyti, nes tai yra jau ir tavo kažkoks klausimas apie tavo paties, nežinau, gebėjimus ir panašiai. Tai man atrodo, kad čia yra geros tendencijos, bet praktikoje tai dar yra daug dalykų, kurių mes ir nežinome, turbūt kitaip, kaip tik tais per kokybinius tyrimus ir asmeninius pokalbius su žmonėmis ir galbūt ir negalime sužinoti. Bet ta prasme, aš norėčiau tokį truputį tiltą nutiesti tada link to, ką kalbėjo Rimtautė. Kai jis pasakė, kad na, vat, kai buvo tie mokymai, turėjom patyriminius ir turėjom galimybę reflektuoti ir tiesiog pagalvoti, o kaipgi mes elgiamės, kaip mes kalbame, kaip mes savo elgesiu paskatinam. Tai vat, tokie dalykai, man atrodo, vat, tai ir yra tas svarba, nes papasakoti, tai mes čia visi labai galime. Nu, ta prasme, nuėjai internetą, prisirinkai medžiagos, nu, parepetavai vakarą kitą, mintinai išmokai kelias frazes ir tu papasakoji. Bet aš manau, kad nu, visi sutiksime, kad vaikus ugdome, nu, kaip sakoma, ne tuo, ką kalbame ir net ne tuo, ką darome, bet tuo, kas esam iš tikrųjų. Tai jeigu mes iš tikrųjų vat, pradedam suvokti tuos dalykus. Ir aš manau, kad netgi labai reikšminga yra tai, kad, pavyzdžiui, jeigu pedagogas gali labai tvirai pasakyti, kad žiūrėkite, vat, aš augau tokio aplinkoje. Nu, vat ilgą laiką aš taip mašiau, bet dabar aš permašiau tą situaciją, dabar aš kitaip matau. Tai tu vaikui gali parodyti ne tik tai, kad nu, vat, tu turi elgtis taip ar kitaip. Tu jam gali arba jai parodyti kelią ir parodyti, kad žmogus mokosi, masto, pergalvoja kažkokius tai dalykus visą savo gyvenimą ir niekada nevėlu nu, tuo užsiimti ir kad tai yra labai svarbu. Tai vat, man atrodo, tas toksai per patirtis, patiriminius dalykus ir vat, būtent kaip kas mes esame visą savo esmę, kaip mes gyvename, tas yra labai svarbu. Ir aš net vienoje tokioje knygoje skaičiau, kad tai buvo pasakyta, ką praktikuojame, tas ir esame. Tai vat kokių praktikų mes laikomės, tas,
Taip, tas iš tikrųjų mes ir tampame, tai va čia va, nuo kalbų prie darbų ir prie tos tokios kasdienybės. Ir aš mačiau, Rimtautė kažką norėjo atreaguoti, nelikti ranką kilstelėjo. Pritariu Margaritai, gal tokios dvi mintys dabar galvoja, kad va, mums, pavyzdžiui, specialistams ar mokytojams kartais labai sunku pripažinti, kad, nu, kad mums trūksta žinių, mes kažko nežinom ir užstringam savo tam žinių rate ir kaip sakiau, ne visada mes būnam teisūs ir tai tas pasitikrinti savo nuostatas, reflektuoti yra, nu, va, tai aš matau kol kas patį efektyviausią būdą tikrai. Ir dar viena dalyka, kad, nu, kad tas pokytis neteis taip iš karto, kad nereikia čia laukti mums greitų rezultatų. Mes dabar jau 2 metai esam šitam projekte ir aš matau, kaip tai po truputėlį, bet tai tas pokytis neteis taip greitai dėl to, kad nuostato žmonių tai nesikeičia greitai, ar ne? Tos žinios netampa mūsų nuostata. Reikia, tos žinios tik tai tampa nuostata, kada mes jas reflektuojam, vėl pasižiūrim, vėl paklausom. Ir kai pasikeitus nuostatom, tik tada pasikeis elgesys. O mūsų elgesys yra pavyzdys mūsų vaikam, kas mes bebūtumėm, ar mokytojai, ar tėvai, ar visuomenės atstovai, nes vaikai, mokiniai mokosi iš saugusių žmonių elgesio. Tai gal tiek. Ačiū Jums, Rimtautė. Mano kitas klausimas ateina iš vienos iš žiūrovių. Ir klausimas skamba taip. Ar pastebėjote, kad paskutinių įvykių metu paaštrėjo šios temos aktualumas? Žmonės kardinaliau, radikaliau pasisako už lygybę. Galbūt kažkuri iš pašnekovų norėtumėte atsakyti, bet paskui taip aš žinau, kai esu ir papildyti. Taip, Mintautė. Jo, gal aš tada padėsiu, matau, kad tas pašnekovas nesiveržia. Tai aš matyčiau gal bendrą tokį tikrai suaktualėjimą šitų temų ir pati, kai pradėjau dirbti konkrečiai su šia tema, tai būdavo labai sunku kažkaip įkalbėti žmonės apie tai kalbėti. Aš atsimenu, ir su žiniasklaida dirbant, tai būdavo tokios nepatogios temos, tokios tarsi tamsios, tarsi nesinori. Dabar vis dėlto to pokalbio yra daugiau ir tas tikrai labai džiugina. Aišku, to pačiu ir kelia nerimą, kaip apie tai kalbama. Nes jeigu prisimenate, tai ypatingai žiemos pabaigoje ir ankstyvoje pavasariu, šiais metais mes matėme, kokios aršios diskusijos kyla aplink Stambulo konvenciją, ar ne, ir kaip daug viešoje erdvėje sklando visokių dezinformacijos ir tokio politikavimo ir kažkokio netikslumo. Tai be abejo, tas viena vertus, sakau, kaip ir džiaugiasi širdis, kad tų temų daugiau aptariama, kita vertus, kokybė yra labai svarbu. Ir ypatingai, kai mes turime reikalą su tokia jautria tema ir mesgi iš principo, kaip visuomenė, tai suprantam turbūt kiekvienas ir niekas negalėtų paprieštarauti, kad tikrasis tikslas yra tai, kad visuomenė visi gerai jaustųsi. Ir link to tikslo reikėtų judėti visiems kartu. Ir užtat labai kažkaip nesmagu, kai mes dėl tokių fundamentalių dalykų, kaip, kad, nežinau, pagalbos teikimas arba dalies, didelės dalies moterų apsauga mūsų visuomenė, ar tai būtų vieša vieta, ar tai būtų mokykla, ar tai būtų šeima, na tai yra iš tikrųjų bendras gėris ir jo turėtų siekti, na, kažkaip būti visi suinteresuoti. Tai kai kalbam apie tai nekokybiškai, tai be abejo kelia nerimą. Aš galbūt taip pasakyčiau, kad aš ir prisiminiau Gandžio žodžius ten, galbūt taip jau pažodžiu nepacituosiu, bet jisai yra kalbėjęs apie tai, kad pradžioje mus ignoruoja, tada juokiasi, tada pradeda kovos su mumis ir galiausiai mes laimėme. Tai aš manau, kad ilgą laiką lyčių lygybės klausimai, nu jie tokie buvo, ai, nu ten kažkokios moterų organizacijos, kažką čia aš neką užsiję, man žodžiu, tokia nesąmonė. Tada, nu, kadangi aš jau gana nemažai šitame pasaulyje gyvenu, aš tiesiog galiu, aš prisimenu tiesiog tą evoliuciją. Tai paskui buvo laikas, kada iš tikrųjų buvo daroma daugybė visokių laidų, kur būdavo stengiamasi pašiepti. Tas moteris, kurios, sakykime, atvirai prisipažindavo, kad jos yra feministės, jos būdavo vaizduojamos, nu, pačiaus tokiais kišiausiais būdais. Ir man toksai jausmas ateina, kad vat dabar mes esame toje būklėje, kada jie pradeda kovoti. Vat tai, kas Gandžio tekste buvo pasakyta, kad jie pradeda kovoti.
Ir kada prasideda kova, tada iš tikrųjų tas toksai tarsi išsiskyrimas pozicijų labai ryškėja, nes kodėl opozicija ta, kuri galbūt nenorėtų lyčių lygybės pokyčių, kuri nu, vat, norėtų to patriarchalinio status quo, imasi tokios, nu, tokių iniciatyvų radikalių, va, tai ką Mintautė sakė, ir melagienos visokios, ir iškreipta informacija, ir netgi, sakyčiau, toks sąmoningas bauginimas žmonių, kurie tos konvencijos nei matė, nei skaitė, bet jau žino jau ir kad 100 puslapių yra, ir ko ten prirašyta yra, žodžiu, nu, ta prasme, kad tu matai, kad labai sąmoningai tas viskas yra daroma, tai aš tiesiog manau dėl to, kad yra suvokta, kad tai yra rimta tema ir tie, kas dirba, rimtų pokyčių siekia ir kad tie jų pasiekimai, jie jau tampa matomi ir tam patriarchaliniam visam mentalitetui tikrai atsirado toks kyla iššūkis ir dėl to nu, ginamas iš paskutiniųjų, dėl to ir toj viešo erdvėj tokio radikalaus negativizmo yra labai daug. Bet aš, kaip ir Mintautė, turiu labai daug optimizmo šitą, nu, šito klausimu, nes aš galvoju, kad na, vis tiek sveikas protas nugali. O visi tyrimai, visa statistika rodo, kad tos visuomenės, kuriuose lyčių lygybės yra daugiau, jos yra visais atžvilgiais sėkmingesnės. Ir geriau gyvena ekonomiškai, ir socialiai yra stabilesnės, ir kūrybiškesnės, ir saugesnės, ir žmonės yra laimingesni tose visuomenėse. Tai ta prasme, visi objektyvus faktoriai rodo, kad ten yra gyventi geriau. Kodėl yra geriau? Nes kaip visuomenė yra subalansuota, tai ne visuomet yra tvaresnė. Kai nėra dirbtinių barjerų žmogui realizuoti savo potencialo, nu, tai tas žmogus, nesvarbu, kokia lytis asmens būtų, jisai gali daug duoti per nu, savirealizaciją, daug duoti ir bendruomenė, ir iš to, kaip bitės, taip sakant, ir suneša tą visą gėrį, tai objektyviai žiūrint, čia net nėra ką diskutuoti, lyčių lygybė vienareikšmiškai yra labai teigiamai veikia moterų gyvenimus, labai teigiamai veikia vyrų gyvenimus, tiesą pasakius, kai kuriais parametrais vyrų gyvenimo kokybė netgi labiau apčiuopiama yra geresnė negu moterų gyvenimo kokybė, tai čia diskusijų nėra, bet vat, turime tą tokį pasipriešinimą. Bet kadangi esame jau trečioji stadijoje, ta prasme, jie prieš mus kovoja, nu, tai dabar beliko, taip sakant, tik tai žengti žingsnį į ketvirtą stadiją, kur na, vis, va, tokiais projektais, kaip tas, kurį dabar aptarėm, aš manau, jisai po truputį prieš šitą ir prisideda. Ačiū, Margarita. Aš dar kartą noriu grįžti prie apklausų, prie skaičių. Tai Mintautė detaliai visai pristatė tą visuomenės nuomonės apklausą ir Mintautė trumpai paminėjo mokinių apklausą. Ir man iš būtent mokinių ir mokytojų apklausos, kuri teisybės dėliai nebuvo reprezentantyvi, bet vis tiek buvo apklausta virš 500 žmonių, mokytojų ir mokinių, iš tos apklausos mes pamatėme tokią tendenciją, kad nors mokiniai progresyviau tarsi atsako į tokius klausimus, kurie yra susijęs su lyčių nuostatomis. Tai tarkime, kad ir tie, kuriuos įvardino Mintautė, kad vaikinams normalu verkti, arba kad lėlės yra tinkami žaislai ir berniukams ir mergaitams. Moksleiviai tarsi atsako taip pat kaip mokytojai arba dar progresyviau. Tai tarsi ir atliepia tokia mūsų visuomeninė nuostata, kad ateis jaunoji karta ir lyčių lygybės klausimai natūraliai išsispręs. Bet kai mes klausome tokių šiek tiek gilesnių klausimų susijusių su psichologiniu smurtu, toksiniais santykiais ir panašiai, tuomet išsiskyrė jau tie skaičiai ganėtinai smarkiai ir pasirodė, kad mokiniai, jaunuoliai neatpažįsta smurtinio elgesio kaip tokio. Tai duodant tiesiog kelis pavyzdžius, pavyzdžiui, mes klausime, kaip ar sutinka ar nesutinka apklaustėjai su teiginiu, kad normalu šaukti ant savo vaikino, jei supikai jauti pavydą, arba jis elgiasi ne taip, kaip norėtum, tokį pat teiginį uždavėm ir analogišką, kad normalu šaukti ant savo merginos, jei supikai. Ir su šiuo teiginiu nesutiko 87% mokytojų, bet tik 47% mokinių. Tai skirtumas yra praktiškai perpus. Ir su keletu teiginių, kurie siejosi su smurtiniu elgesiu, su toksiniais santykiais, mes matome tą pačią tendenciją. Tai man būtų įdomu paklausti jūsų,
kodėl jūs manote taip yra ir ką galėtume padaryti, kad keistųsi šita tokia neraminanti tendencija? Aš gal šiek tiek pradėsiu, ne, pata kolegės papildys. Tai pati dalyvauju tarptautinėje veikloje, kur kartu su kitų lygybės institucijų atstovais mes kalbame apie dalykus, kas vyksta kitose šalise ir panašiai, ir dažnai tariamės dėl bendrų veiksmų, kalbant apie lygias galimybės ir panašiai. Ir tiesą sakant, tokias tendencijas pastebi ir kitose šalise. Atsimenu, kolegė iš Suomijos labai aiškiai sakė, kad irgi mato tą vadinamą backlashą, kai moksleiviai tarsi grįžta prie tokių konservatyvesnių nuostatų ir požiūrio negu jų tėvai. Na, taip tarsi kažkokie cikliškumai atsikartoja. Ir tas irgi kelia nerimą, tai yra įvairių svarstymų, kodėl taip galėtų būti. Su daugeliu dalykų mes matome cikliškumus su to pačiu nacionalizmu irgi, kad kartos labai skiriasi. Tai čia gal Margarita galės daugiau pakomentuoti, bet iš tiesų, kai aš pati ruošiausi veikloms su mokiniais, ir irgi mes ruošiame protmušį ir komiksus apie lyčių stereotipus, tai irgi pastebėjome šitą, kad kai kuriais atvejais mokytojų nuostatas iš tikrųjų atrodo progresyvesnės, kaip pavyzdžiui, pavydo pateisinimas. Tikrai kur kas daugiau moksleivių mano, kad tai yra rūpesčio ženklas, tuo tarpu mokytojai linkia yra nesutikti. Arba, pavyzdžiui, moksleiviai būtų linkę dažniau pateisinti tokį elgesį, kad, na, tokius teiginius, kad geriau, kai tai yra blogiau, kai keikiasi merginos, negu kai vaikinai. O mokytai pasakytų, kad nesvarbu, kas keikiasi, blogai yra. Ir tiems. Tai mes šitas matome šiek tiek nustebinamus. Ir turbūt yra labai svarbu, ką mes, na, į kiekvieną sritį įnešame. Tai kas vyksta viešoje diskusijoje, kas vyksta mokykloje, kas vyksta šeimos lygmenį. Jeigu anksčiau mes to, na, tokio visuotinio triukšmo turėjome mažiau ir galėjom labiau taip segmentuotai gyventi, tai dabar iš tikrųjų to triukšmo yra daugiau ir informacija yra labai laisvai prieinama, nepriklausomai nuo tavo amžiaus. Tai aš manyčiau, kad čia galėtų būti ir to pasekmė, kad iš tikrųjų daugiau klausimų ir informacijos yra prieinama taip visuotinai. Ir ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulinių lygmenių. Tai, ką mes matome, kas vyksta Lenkijoje, tai, ką mes matome, kas vyksta Vengrijoje, kas vyksta Jungtinėse Amerikos valstijose, tai iš principo yra prieinama visiems. Ir tada tos nuostatos jau jos nėra tokiam inkubatoriu, kaip anksčiau, kad jeigu dirbsim su šeimona, tai vat viskas išsispręs. Mes dar į mokyklą, pamokysim mokytojus, kaip čia dirbti, ir tada viskas išsispręs. Tai taip nebėra, turbūt. Ir mums reikia į tą atsižvelgti ir prisitaikyti tiek savo darbas su moksleiviais švietimo sistemoje, jokių būdų neignoruoti, kas vyksta pasaulyje, apie tai kalbėti, kelti tos klausimus. Ir turbūt tai yra vienintelis galimas ginklas, kaip čia galima būtų su tomis nuostatomis dirbti taip palankė kryptimi. Nu jo, aš pridedama ir pritardama galbūt taip pasakysiu, kad mes dažnai klaidingai galvojam, kad va, tie lyčių lygybės klausimai, tai va, kažkaip susijėmėm, ten kelias tikslinės grupės apmokėm ir viskas jau išsprendėm ir problema baigta ir viskas čia tvarkoj, galima atsipalaiduoti. Tai čia yra fundamentaliai klaidinga prieiga. Mes turime suvokti, kad lyčių santykiai tai yra socialiniai santykiai, o jie keičiasi nuolat, keičiasi ekonominiam įvairiom prielaidom ir turime suprasti, kad tarkim, vat tas toks galvojimas, kad štai ateis jauna karta ir kažkaip jau čia viskas išsispręs, tai vėlgi karta, jinai auga tam tikrame kontekste. Ir ta neoliberali kapitalistinė sistema, kurioje mes dabar funkcionuojame, jinai tam tikrus lyčių lygybės klausimus, jinai labai maloniai priema, nes tai jai yra patogu. Na, pavyzdžiui, toksai klausimas, kad moterų integracija į darbo rinką, jinai labai greit Lietuvoje rado pritarimą, praktiškai per ten nepilnus 20 metų pritarimas nuostatom, kad moteris turi turėti vienodas galimybės darbo rinkoje, kaip ir vyrai, praktiškai pasiekė ten gal tik 7%, kurie prieštarautų tokiai nuostatai, tai galim sakyti, tai toks labai jauniekinis procentas. Bet yra dalykų, kur šitai kapitalistinė sistema kaip tik yra labai patogu laikytis lyčių stereotipų.
Ir mes žinome, kad vadovaujantis lyčių stereotipais yra labai patogu pardavinėti. Nes tu, kada tu gyveni pertikliaus ekonomikoje ir tu ne šiaip stalo parduodi, bet tu parduodi labai individualizuotą prekę, tai pardavinėti produktus, kurie šiaip jau yra uniseksiniai, bet sakyti, kad nu va šitas yra labai labai vyrams pritaikytas ir va jeigu tu ten su tuo šveitimosi peiliuku perbrauksi tau per skruostus, tai tapsi tikras vyras, o jau moteris tai turi specialius peiliukus naudoti, nes nu, mes tai, kai šaliname plaukus nuo kūno, tai turime labiau tokias Veneras pavirsti, o ne kažkokius reiškia kosmosai išskrenačius kosmonautus. Ir praktiškai tai yra visame kame, tai va tas beklešas, jis irgi ne iš dangaus nukrenta. Jis tai nukrenta dėl to, kad visa ekonominė sistema per reklamas labai stipriai vėl pradeda akcentuoti tą skirtį tarp lyčių. Nes tai yra naudinga ir tada mes gauname, kad tarsi viena ranka liktai mėginama tuos skirtumus mažinti, bet kita ranka tie skirtumai yra didinami. Ir kaip atmintautė sako, mūsų jaunimas negyvena izoliuotoje aplinkoje, gyvena tuose pačiuose reklamuose. Ir žmonės labai kartais klaidingai galvoja, kad jeigu bebras reklamavo pastą, aš tos pastos nenupirkau, tai visi galvoja, manęs reklama nepaveikia. Bet čia yra tik taip pats paviršius. Mūsų reklama veikia, mūsų tą savimonę. Pavyzdžiui, tuo pasakymu, kad tu gali, tau tik reikia norėti, tu viską pasieksi, reiškia, mes pradedame nebematyti struktūrinių kažkokių tai priežasčių. Vėlgi, mums labai yra įdiegiama, kad tam tikri produktai va tikriems vyrams, o tam tikri produktai tikroms moterims, ir tu ieškai ten tos tikros moters ir atrandi tą tikrą moterį ir kaip čia labai skiriasi nuo to tikro vyro, taip vadinamo. Nu tai va, ir tie dalykai mus labai, labai, labai stipriai veikia, tai linko aš vedu, kad vienintelis priešnodis tokiai situacijai, nu tai vėl ir vėl, ką mes šnekėjame. Tai yra kritinis mąstymas, refleksija, permastymas. Į ką mane veda vat, tokia, sakykime, ta ideologija, kaip susiaurina, sakykime, mano kaip individo funkcionavimą. Ir čia vėl mes grįžtame, kad mokyklos ta nu, vaidmuo tai yra be galo svarbus. Nes nu, kur dar vaikui išmokti to kritinio mąstymo? Taip, gerai, jeigu tu turi tėvus, kurie ten labai sąmoningi šitais klausimais, ten kažką kvestionuoja, bet didžioji dauguma mūsų gyvena nu, kitaip, kitų režimų. Ir čia tik mokyklos pagalba mes ir galime mėginti ugdyti nuo to tokią kritinę refleksiją. Ir tikrai negalvoti, čia yra būtų pati didžiausia klaida galvoti, kad jaunimas savaime bus progresyvesnis už tėvus. Čia yra nu, visiška klaida yra. Nes jeigu mes puikiai suvokiam, kad demokratija nėra paveldima, taip ir kiekviena karta turi demokratiją išsikovoti iš naujo, tai yra suformuota savo mentalitetą, labai aktyvę laikyseną, kad tu gini demokratinius principus. Tai, kas liečia lyčių lygybės nuostatas, aš manyčiau, mes galim sakyti lygiai taip pat. Lyčių lygybė nėra paveldima, jinai yra išsikovojama, tu turi dirbti šito klausimu 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Mano mėgimas posakis, taip kaip mes valome dantis, sistemingai. Ir taip sakant, iki kol jau paskutinę dušę išleidžiam, turime tą daryti. Tai va čia visiškai tas pats yra su lyčių lygybės klausimu. Rimtau tą matau, dar nors taip pildyti. Tiek daug minčių galvoju, net nežinau, nuo ko pradėti. Iš tikrųjų, vat, kažkaip tai surezonavo man dar, aš grįžtu prie Agnės to stereotipą, kurį jinai vardino, kad normalu šaukti ant merginos, jeigu ant jos supykai. Ir atėjo man tokia mintis, kad čia tikrai galima dirbti ir su mūsų nu, konflikto sprendimo įgūdžiais, pagalvos, lietuviai tie žmonės, kurie tikrai mesgi nemokam kalbėtis, jeigu išsiskyrė mūsų nuomonės ar ne viena, o kito kita, tai mes būtinai susipyksime, mes būtinai stengsimės įrodyti, kad aš esu teisus. Tai man kažkaip labiausiai trūksta ir ko aš pati asmeniškai mokausi, tai priimti kitą žmogų, jo nuomonę priimti, išsakyti savo ir tai galim pasakyti ramiai. Ir žiūrėkit skirybų statistiką, ar ne, 50% beveik šeimų išsiskiria dėl ko? Dėl to, kad jie nededa pastangų investuoti į santykį ir tą mato mūsų vaikai. Pagyvenau 3 metus ir nepatiko, pasirinktų kitą geresnį vėl, ar ne, tai tiesiog, nu, ir ugdyti tą supratimą ir jaunimo galvose, kad santykis tai yra pagarbus santykis, tas sveikas santykis tai yra ir darbas, ir su savim darbas, ir su santykiu darbas, ir apie savivertę čia vėl noriu kalbėti, kad kodėl merginos, nu, vat, pasiduoda, ar ne, tai galios, nu,
tai galios pozicijai ar, tai savivertės klausimas irgi, kuo aukštesnė tavo savivertė, tuo labiau pajauti, tu ieškai, tu tik tai nenori, ne tik tai nori būti graži, ar ne, ir ne tik tai nori būti seksuali, bet tau reikia įdomesnio to santykio, tau reikia lygiai vertiško santykio, tai manau, kad čia tas asmenybės augimas, asmenybės branda, savivertė, apie tai irgi galim kalbėti ir su tėvais, ir su mokiniais, ir tik tai refleksijom kalbom ir stiprinimu savęs galim siekti. Taip, ačiū. Turime jau ne tiek daug laiko, todėl noriu užduoti tokį paskutinį apibendrinamąjį klausimą. Man atrodo, iš mūsų pokalbio ryškėja, kad daug iš tiesų įvairiausių skirtingų temų, aspektų, socialinių, kultūrinių, ekonominių, politinių, susiję tas lyčių lygybės klausimas. Tai man atrodo, kiekvienoje iš šių trijų diskusijų kažkaip nuskambėjo, kad problema yra labai kompleksiška ir reikalauja tą kompleksiško sprendimo būdo. Tai noriu paklausti jūsų, kaip jūsų nuomonė, nuo ko reikėtų pradėti ir kas yra raktas į šitos problemos sprendimą. Margarita, galbūt pirma klausiu tavęs ir galbūt galėtum trumpai dar pakomentuoti tą algoritmą, kurį šio projekto rėmose kūrė tą su lygių galimybių plėtros centru. Tai algoritmas, na, jisai neveltui vadinasi tarp institucinio bendradarbiavimo algoritmas, nes jo tikslas kaip tik ir buvo, na, kažkaip surašyti tas praktikas, kurios jau egzistuoja, kaip institucijos tarpusavį komunikuoja, bendradarbiauja ir kad būtų matomas pilnas vaizdas, nes smurtas artimoje aplinkoje yra labai kompleksinė problema ir mes matome, kad į tos problemos sprendimą yra įtraukiamos institucijos, kurios turi labai skirtingą pavaldumą, skirtingo ministerijom priklauso, net gali būti nevyriausybinės arba valstybinės institucijos, taigi ten yra tokia labai didelė įvairių puokštė ir labai dažnai žmonės dirbdami savo bare nelabai mato didesnio vaizdo, nu, vat, kaip ten toliau vyksta, vat, pavyzdžiui, policijos pareigūnai dažnai sakydavo, nu, mes atvažiuojam, sakykime, pradedam tą iki teisminį, atiduodam, tarkim, jau ir teisminis procesas yra prasidėjęs, bet sako, mes visiškai nežinome, o kas, pavyzdžiui, vyksta toliau su tą moterim, nes jiems irgi rūpi, kad, nu, kad būtų kažkokia pagalba suteikta. Tai va tas algoritmo, nu, kaip mes sakome, išbraižimas arba nustatymas tų funkcijų, jisai yra labai svarbus toksai įrankis, kad būtų matomas bendras vaizdas ir kad tu suprastum, kurioje tu čia dalyje tame žemėlapyje atsirandi. Kita labai svarbi, tiesa, tu klausi apie tai, kokios institucijos yra įtrauktos. Tai tokios kertinės keturios pagrindinės, tai yra, aišku, policija, tada vaiko teisų apsaugos tarnyba, tuomet atvejo vadybos funkciją atliekanti tarnyba ir specializuoti kompleksiniai pagalbos centrai, kurių pagrindinė funkcija yra padėti nuo smurto nukentėjusiam asmeniui. Dažniausiai tai būna moteris. Kaip gretutiniai algoritmo dalyviai yra pažymėtos mokyklos, nu, arba plačiau kaip ugdymo įstaigos, nebūtinai mokyklos, tai gali būti darželiai, ir taip pat sveikatos priežiūros įstaigos, nes šitų įstaigų specialistai gali pastebėti žmonės arba nu, įtarti, kad galbūt yra smurtas artimoje aplinkoje ir mes labai raginome, kad jeigu tik yra kažkoks įtarimas, tai ten tai moteriai, nu, arba vyru, jeigu jisai įtariama, kad patiria smurtą, būtų tiesiog suteikta informacija, kad gali kreiptis į specializuotos pagalbos, kompleksinės pagalbos centrą ir tenai jau tuomet prasideda visas tas, na, nukreiptų, padėtų, žodžiu, susiorientuoti visoje toje sistemoje. Bet kuo dar yra svarbus tas algoritmas, kad institucijos galėtų, nu, vat, ramiai daryti tai, ką priklauso joms daryti ir pasitikėtų, kad kai estavėtas lasdelė yra perdodama jau kitai kažkokiai tai įstaigai, nu, nežinau, ten socialinių paslaugų įstaiga arba tom pačiom vaikų teisėm arba specializuotos kompleksinės pagalbos centrui, kad ten taip pat dirba pasišventę specialistai, jie padarys viskas, kas priklauso jiem ir savo ruoštų perduos estafetės lasdelę kitai institucijai. Ir tokiu būdu
yra didelė viltis, kad toks glaudesnis institucijų bendradarbiavimas jis padės labiau užtikrinti nukentėjusio asmenų saugumą. Tai yra pagrindinis tikslas, pagrindinė funkcija, kurią turėtų atlikti tas bendradarbiavimas. Ir siekiant šito tikslo yra numatyta, reiškia, atskira tokia kaip ir sistema, kokiu būdu informacija patenka, kaip pranešama, kaip sužinoma apie atvejį. Tai, na, tai aišku, bendros pagalbos centras, galime į policiją kreiptis ir tą gali padaryti bet kas, ta prasme, bet kokios įstaigos atstovas, bet taip pat bet koks pilietis, bet koks žmogus tą gali padaryti. Tuomet kitas toks lygmuo, kaip institucijos tarpusavį bendradarbiavo, kada jau pagalba yra suteikiama. Ir tokia naujovė algoritmo, ko galbūt dar iki šiol savivaldybėse nebuvo, tai yra pasiūlyti kai kurie sprendimai, kaip galima būtų taip kompleksiškiau ir tvariau atlikti prevencijos darbą šitais klausimais. Tai mes matome, kad to tokio susijungimo čia yra daug institucijų, jos įvairiais tokiais būdai susisieja, nu, dėl to, kad nu, kažkur pranešimas apie smurtą, kažkur yra pagalba, kažkur yra prevencija. Bet iš esmės, jeigu žiūrėti dar plačiau, tai, nes aš dabar kaip ir du tokius ratus, glaudžiausia tą ratą, reiškia keturios institucijos, tada prisijungia švietimo ir ugdymo įstaigos, bet iš esmės bendruomenė ir visokie kitokie dariniai, kokia tik yra visuomenė, irgi labai galėtų aktyviai prisidėti prie to, kad pakantumas smurtų būtų mažesnis, kad būtų mažiau aukų kaltinimo, kad būtų drąsiau kreiptis pagalbos. Tai čia mes visi turim ką veikti šito klausimu. Ačiū, Margarita. Rimtautą, matau, jūs susijungėte mikrofoną, tai prašau. Aš gal irgi dar apie mokyklos vaidmenį, kodėl iš tikrųjų mokykla labai svarbi ir tai nėra tik tai asmeninė šeimos problema, šeimos ribų problema, smurtas artimoje aplinkoje. Todėl aš galvoju apie pasekmes vaikui, kad nukentėjęs nuo smurto vaikas, iš tikrųjų galima ir apie tas trumpalaikės ir ilgalaikės pasekmes kalbėti, ar net tos ir trumpalaikės, jos yra matomos mokykloje, tai, ir jos yra labai skaudžios, tai ir praleidinėja pamokas, ir prasčiau mokosi, gal ir piknaudžiauja psichoaktyviomis medžiagomis ir nerimo priepolius patiria ir tuos žalingus santykius mezga mokiniai. Taip pat ir ilgalaikės, jau kai tu esi suaugęs žmogus ir esi patyręs vaikystėje smurtą artimoje aplinkoje, tai tie žmonės tikrai yra psichologų klientai, psichoterapeutų klientai ir turi begalį problemų, kurios tęsiasi. Tai mokyklai taip pat rūpi tas vaikas. Tai ką mes galim padaryti, tai pastebėti tą vaiką pirmiausia, pastebėti, pakalbėti, kalbėti su mama, nes dažniausiai, jeigu mama nukentėjusi nuo smurto, kaip taisyklė kenčia ir vaikas, nes jisai gyveno smurtinėje aplinkoje, mato tą smurtinę aplinką. Tai aš matau čia darbą, kad edukuoti tėvus, šviesti tėvus, padėti šeimai ir mokinius spręsti iškilusias problemas. Gal ne pati mokykla viską išspręs, bet nukreips į tą specializuotos kompleksinės pagalbos centrą. Mokyti berniukus ir mergaitės tinkamai išreikšti jausmus, tinkamai valdyti pyktį. Šviesti ir tėvus, ir mokinius, ir mokytojus, kad apie smurto rūšis, apie kad fizinis smurtas tai nėra vienintelis smurtas, tai yra tik ledkalnio viršūnė, kurį mes jau pamatom ir kur pribręsta šeimoje, ir mes jau jį pamatom, bet kiek nematoma po tos lygį, tai tikriausiai labai daug. Ir kalbėti apie galios ir kontrolės įtaką, ar ne, kad tai yra smurto rūšis, kai yra užslėpta. Ir dar man tokia išvalga atėjo, aš kažkaip giliai tikėjau, kad vien tik tai mokant išreikšti emocijas, galima suvaldyti smurtą, bet iš tikrųjų tai... Ir šitie mokymai davė įtakos ir atėjo tokia supratimas, kad neužtenka mokėti valdyti emocijas. Dažniausiai tyrimai rodo, kad smurtaujantys vyrai šeimoje, tai jie planuoja savo elgesį. Jie smurtauja ne dėl to, kad jie nesusivaldo, bet jie planuoja savo elgesį, nes arba yra to išmokę, arba jie nori kontroliuoti situaciją šeimoje. Tai tiesiog ir vaikai iš to mokosi. Tai apie tai kalbant mokyklai, galima tą ratą, tą tokį pokyčių ratą užsukti greičiau kokia yra iš tikrųjų tiesa. Nes jeigu mes nekalbėsim, suaugę žmonės, tai vaikai, mokytojai nekalbės, tai vaikai informaciją ras ir elektroninėje erdvėje ir ne visada jinai bus tinkama.
Ačiū ir Mintautė. Mintautė. Tai čia jau daug kolegės pasakė, kas turėtų įsitraukti ir dalyvauti. Tai aš gal pridėsiu irgi tokį esminį elementą, kad mes esame žmonės tarp žmonių gyvenantis. Ir tie kiti žmonės, jie turėtų, na, iš tikrųjų priimti šitą misiją kaip, kaip bendrą misiją ir savo gyvenime. Nes mes irgi, kai organizavom ne vieną socialinę kampaniją, vieną kampaniją konkrečiai apie smurtą patyrusių asmenų kaltinimą, konkrečiai moterų kaltinimą, kai organizavome, mes supratome, kad daugeliu dalykų, nepaisant to, kad mūsų na, pagalbos teikimo arba reagavimo smurto mechanizmai yra gerai išvystyti ir tai, ką, pažiūrėjau, girdite, papasakot apie algoritmą, tai jau iš principo yra na, darbas toksai, kai jau yra labai aiškus nukentėjęs žmogus, jis ieško pagalbos, kreipiasi kažkur ar ne, tada gali visos sistemos veikti. Bet mes labai dažnai turime tokias situacijas vėlgi, dėl to, kad visuomenė yra galbūt ne iki galo draugiška smurtą patiriantiems žmonėms, tai daugeliu atveju žmonės vengia kreiptis pagalbos ir jie vengia dėl daugelio dalykų, dėl asmeninių kažkokių ar ne, savo santykių su smurtaujančiu asmeniu, meilės, prisirišimo, taip pat baimės, kad galbūt nesupras, galbūt spaudimą iš aplinkos, iš šeimos narių, kad na, tu turėtum pakentėti, nes vaikai maži, nes reikės dar paauginti, o šeima svarbiausia ir panašiai. Tai aš sakyčiau, kad labai yra svarbu įgalinti bendruomenę, padėti ir padrasinti visas moteris, bet taip pat ir vyrus, kurie patiria smurtą. Ir nesvarbu, ar tai būtų kaimynai, kurie girdi, na, kai jau girdi, tai jau dažnai būna labai rimta situacija. Bet dažnai nereikia girdėti, yra kitų ženklų per elgesį, per emocijas, per tai, kaip žmonės bendrauja, tai čia galėtų tikrai įsijungti visų pirma, tai draugų būriai. Ir atpažinti, kad tavo draugė galbūt patiria smurtą gydytojai, bendruomenės įvairūs centrai, net ir bažnyčios, darželio auklėtojai, kirpyklos, grožio salonai. Na, iš tikrųjų, visur, kur vyksta bendravimas su žmonėmis, tai yra ir ta erdvė, kad tu gali pastebėti kitą žmogų ir atpažinęs, kad galimai žmogus susiduria su sunkumais savo gyvenime, patiria galbūt smurtą, tai galima būtų na, tiesiog įgalinti, padrasinti. Ir suteikti tą pagalbą, kartais ta pagalba, jinai nebūtinai turi būti kažkas ypatingo, kartais užtenka tiesiog palaikymą arba tiesiog pasakymą, kad aš tave matau, aš tave girdžiu, jeigu tau reikės, kada, tai tu gali visada kreiptis ir panašiai. Ir kai mes tai kampaniją įvošėme, dar čia irgi tokia trumpa išvalga pasidalinsiu, aš pradėjau ieškoti ir klausinėti žmonių, bet tokių, na, tiesiog, kirpykloje kirpėjo paklausiau, na, jau pas gydytoje paklausiau, ką mano ir panašiai, na, tiesiog. Tai aš buvau nustebusi, kiek žmonės iš tikrųjų mato. Pavyzdžiui, mano gydytoja sako, oi, sako, aš tokiu atveju taip dažnai matau ir per tokius labai apčiopamus dalykus, kaip ten, nežinau, sveikatos būklė, bet ir pagal bendravimą. Pavyzdžiui, su pacientė ateina vyrai ir tiesiog kontroliuoja viską, ką jie sako apie savo nusiskundimus ir panašiai. Ir sako, aš suprantu, kad tai galėtų būti smurtas, aš tiesiog nežinau, ką daryti. Tai man atrodo, kad mūsų irgi kaip bendruomenės užduotis turėtų būti informuoti žmonės, ką jie gali, ką jie turėtų padaryti galbūt šitoje situacijoje. Ir tada mes tikrai turėtumėm pajusti ir savo asmeniniame gyvenime na, tą poslinkį link teigiamos pusės, kad esame jautresni ir atviresni šitai problemai. Ačiū, Mintautė. Ir ačiū jums visoms šiandienos pašnekovams už pokalbį. Tai tik noriu priminti, kad šiandieną kalbėjome su Rimtaute Marčiulioniene, Mintaute Jurkute ir Margarita Jankauskaite. Dėkui jums už, man atrodo, tikrai turningą ir labai reikalingą diskusiją. Ir ačiū visiems, kurie mūsų šiandieną klausėsi arba žiūrėjo. Ir linkiu gražios dienos. Ačiū. Ačiū jums.